artėjam, artėjam prie mūsų legendinio. Legendinius. Simonas. Jo, kičiosias, apsimyžiojai. Simai, apie šitą apsiarį. Simai, laukant tau jau. Laikas. Apie šitą apsiarį. Jo, būtent. Neužsirakina. Nedarinė. Šeris, Simai, come in. Come on here. Come in, please. Please game. Nors tai tavim. Čia darai. No, gerai, mes pasitrausim, karas. Vidurgi, nu. Karas čia dėlgi, no. Jūs dviesę paliksim, gerai. Jūs dviesę paliksim. Mes jūs dviesę paliksim. Nori, man tai dar šumo. A tu ne, nori dviesę pasiliksim mertą? Aš tau išleidžiu. Koks tu geras. Tai gerai, ar su Bertu nori pasilikti? Eik, tu žinai. Pasijokim. 4.60, pasijokim. Eik, na, tuoj, bet duriu, kad lausim. Lausk. O, man pokai, tuoj, žinai, kad apsidėnė, nabai. Aišku. Viskas ir bibidėjau mes, ką ne? Pilnuok, pizdu, man. Ne, ko ši? Dar parodyk, dar vienas. Eik, na. 4.60, pasijokim. Apsišikime. Pasijokim, 4.60. 4.60, gerai. 4.8, pasijokim. Nahui, ne kurortas, tai nesindinė. Ne, Juliu, neužpėdė. Zaibys yra. Aš būnu savo vietoj, neužpėdinė, gerai, nahui. Aš irgi savo vietoj. Nu tai davai, nahui, tau tau, ko tu paradu. Zaibys yra čia, kurau, fotkinu. Nu, šypsena iki ausų į fotkinu dabar. Čia. Gerai, čia. Pasijokim. Sūrė. Pasijokim. Pasijokim, sūrė, gerai. Davai. Na. No.